aš neapgalvoju, kad mes religiją, pavyzdžiui, naudojam tam, kad daryt žmonės geresnius. Man atrodo, kad tai padaro žmogų bukesniu ir tupesniu. O tai nėra pliusas. Aš pasakojau daug kartų, aš į religiją žiūriu kaip į coping mechanizmą. Kai žmogui reiktų eiti pas psichiatrą, ar psichologą, ar terapeutą, jis atsiskui į religiją. Kiek aš žmonių pažįstu, kur atsiskui į religiją po kažkokios traumos. Kažkada labai senai religija paaiškindavo mokslinius visokius dalykus. Reiškinius, gamtoj, kiekvienas reiškinys dievas. Lyja, saulė šviečia, saulės dievas, lietaus dievas, žemės dievas. Vien dievai. Tada mes išsiaiškinam teisybę, melo nebereikia ir dievai pradėjo nykti viens po kito. Ir dabar liko tie keli dar, kur kaupimas paaiškina viską žmonėm, duoda visus atsakymus. Bet ar iš tikro? Ne, iš tikro nepaaiškina. Iš tikro duoda iliuziją, kad žinai atsakymą, visai kaip propaganda. O iš tikro realybės tu nežinai. Ir ar tu geresnis žmogus nuo to tampi? Ne. Tau duris pažinimui ir tikram žinojimui užsidarė, nes tu galvoji, kad žinai, o tai yra blogiau net negu nežinoti atsakymą.